Taigi, sveiki, draugai. Ir vėl iš savo varpinės, netikėtai, iš kiek netikėtos vietos. Vat, kol vieni dirba, aš kaip tik turiu progą su jumis pabendrauti, visai netikėtai. Taigi vakar per laivą pagrindinisgi buvo klausimas. Ką, pavyzdžiui, aš galvoju apie išduotą arešto orderį. Vat, pagal kurį Putiną laukia tarptautinėme tribunale. Ne vien Putiną, bet iš tikrųjų tai yra pirmiausiai signalas būtent jam. Tačiau, tiesą sakant, prie Putino mes dar sugrįšim. Bet aš noriu šiokį tokį padaryti istorinį ekskursą. Gerbėmiai, kaip dažniausiai baigia savo žemiškąją kelionę, pasakykime taip, vaizdžiau, visokio plauko tironai, diktatoriai, autokratai. Jie baigia savo gyvenimą kartu visi? Dažniausiai ne. Sušaudyti tikrai ne. Sudraskyti minios tikrai ne. Beveik visuomet jie savo dienas baigia savo lovoje, apsupti artimųjų apsaugos, padlaižūnų ir gražiai išnešami, labai gražiai išnešami, didelės minios, išvežami su lafetais, išnešami ir paguldomi į kapo duobę, o net kartais net tik nepaguldomi, o net ir jiems statomi mauzolėjai. Taigi, iš tikrųjų, istoriškai atveju, kuomet valdovas baigdavo savo dienas labai prastai, jų iš tikrųjų yra labai nedaug. Tiesiog mes esame įpratę manyti, kad visuomet teisingumas triumfuos. Nu, jeigu net gyvam esant netriumfuos, tai yra toks dalykas istorinis teisingumas, kuris jau tikrai, tikrai, tikrai visuomet triumfuoja. Tačiau, prisiminkim, kiek tokių atvejų buvo. Mes žinom, kaip prancūzai nukirzdino karalių galvą, mes žinom, kaip minia sudraskė Muamarą Kadafį, tačiau aibė diktatorių, autoritarų ir panašių ne tik nebuvo nubausti gyviem esant, tačiau po savęs, kokie jie bebūtų, paliko krūvą pasiekėjų. Net ir patys keščiausi, nuožmiausi. Ir tiesą sakant, net visiškai nesveiki, tai aš kaip pavyzdį, nežinau, paminėčiau, kuriam irgi jokio teisingumo įvykdyta nebuvo, dabar jau N metų praėjus, jis jau pradedamas net pagerbiamas yra valstybės lygių. Nepatikėsit, aš kalbu apie tokį Žaną Bidelį Bokasa. Jei kas nežinot, labai įdomus istorinis personažas, Centrinės Afrikos Respublikos prezidentas, paskui pasiskelbęs imperatorium, ir jis įžymus yra to, kad jis kartais kokį savo politinį oponentą suvalgydavo. Taigi vėlgi kalbėt, kad jau bet kokiu atveju įsivyraus istorinis teisingumas, baikit, aš tikrai negalėčiau, nenorėčiau, nes tai būtų iš tikrųjų, tai būtų, būtų nusikaltimas tiesai, istoriniai tiesai. O dabar Putinas. Aš tai tiesą sakant, gal vakar daug ką nustebinu. Nustebinau tuo, kad aš labai šaltai tą naujieną priėmiau. Nes aš tai, pavyzdžiui, nematau jokio realaus mechanizmo, kad jis atsidurs būtent teisiamųjų suolė. Aš greičiau matau, kad gali būt, kad bet koks, kas atėjęs po jo Rusijoje į valdžią, ir tai akivaizdu, pradės verst visas nuodėmes, pradės verst jau tuomet mirusiam Putinui, mirusiam greičiausiai, net galbūt ir savo mirtimi. Taip jau buvo istorijoje.
Reikia prisiminti, kaip Nikita Sergejevičius Chruščiovas suvertė visą kaltę, suvertė Stalinui, nu ir dalies Berijai. Nors paties Chruščiovo parašai irgi yra, Kušiovo, Bulganino parašai, irgi yra po lapais, vat, po nutarimais, nutartimis sušaudyti. Taigi, greičiausiai bus taip. Tačiau pasakyti, kad tai yra sprendimas vis dėlto Putiną pavadint įtariamuoju nusikaltimu humaniškumu žmonijai, tai yra geras. Kodėl? Pirmiausia, tai yra tai, ką pavadintų, žinau, kad anglicizmų daug kas nemėgsta, bet man patinka tas žodelis message, tai yra pranešimas. Lietuviškai neskamba, angliškai skamba, tai yra message. Pirmiausiai, tiem, kurie abejoja, ar galima turėti su Putinu reikalų kažkokiu tai, ar ne. Tai yra, turiu menį, aišku, pasaulio veikėjus. Tai aiškus pranešimas. Gerbėmėjai, jis yra toksiškas. Jis yra toksiškas, nereikia su juo turėti reikalų. Antras toksai signalas galima išvesti, mes iš geriau, yra tai, kad pasakoma Putino aplinkai. Gerbėmėjai, kol kas mes nusikaltelių laikom jūsų vadovą, nu, vaikų teisų tą atstovę, kad įrašyta, tai čia yra atskiras klausimas, nes be jos įtraukimo, aišku, pats variantas, kuomet būtų Putinas kaltinamas, šiuo atveju kaltinamas, jis yra priverstinių vaikų išgabenimų, vat, ten daugiau tų kaltinimų. Vat, bet kaip ir minėjau, pranešimas būtent jo aplinkai, kad gerbėmėjai, kol kas mes įvardinom jį kaip vienintelį nusikaltelį iš aukštų Rusijos pareigų. Ir jūs turit puikią galimybę tiesiog jo atsikratyti patys. Vat, ir žiūrėkit, jums nieko blogo ir nenutiks. Tokių dalykų vėlgi praktikoje buvo, istorinėje ir politinėje. Vėlgi aš noriu priminti, vat, prisiminiau tą Žaną Bidelį Bokasą. Tai vat, aš priminsiu, kad už tam tikrus nuopelnus Prancūzijai, nepaisant to, kad Prancūzija ir galiausiai Prancūzijos dėka jis ir buvo nuverstas, Prancūzija vis tiek jam suteikė prieglobstį, Prancūzijoje jisai gyveno prie viloje prie Paryžiaus. Vat, taigi tokiais atvejais net ir žmonės, kurie pakankamai stipriai prasikaltę, gali sulaukti, jei ne atleidimo, tai bent jau tam tikrų saugumo garantijų. Taigi yra antras messages aplinkai. Gerbėmieji, atsikratykit Putinų patys, o mes žiūrėkit ir kitų gal ir neliesime. Naivus tie, kurie mano, kad įmanomas kažkoks didžiulis procesas, panašus į Niurnbergo, ne, Rusijos atveju tai yra neįmanoma, nes tuomet reikėtų dekonstruoti praktiškai visą Rusijos politinę sistemą, kaip tai buvo padaryta, ir tai ne iki galo beje padaryta, po nacistinės Vokietijos žlugimo. Vakarai tokiam žingsniui be abejo nesiryš. Nes politinės sistemos Rusijoje dekonstravimas, tai gali baigtis pačios Rusijos, jeigu nesuirimų, tai bent jau suirute Rusijoje. Ir to vakaram be abejo nereikia. Mes irgi apie tai ne vieną kartą kalbėjom. Taigi, kaip minėjau, naivu tikėtis, kad bus kažkoks didžiulis procesas. O tai, kad savi gali permest ne Putino, o Putino galvą per tvorą, tam, kad užsitikrint savo saugumą, kodėlgi ir ne. Dabar dar kas yra vat, įdomu, tai kodėl vis dėlto Putinas kaltinamas ne tokiais karo nusikaltimais, kaip agresyvaus karo ten pradėjimas, nėra nurodoma
kaip kaltė, jis kol kas neinkriminuojama, tai, kad vyko tokie nusikaltimai, kaip pavyzdžiui, civilių žudimas, aš turiu omeny be abejo, bombardavimai pirmiausiai. Na, nes pirmiausiai du dalykai. Vienas yra išimtinai juridinis, tai yra tai, kad tuo, kad apkaltint tokių dalykų, reikia, kad abi valstybės dalyvautų tribunolo veikloje, nei Ukraina, nei Rusija nėra tribunolo narės. A vot štai nusikaltimai žmogiškumui, tai kodėl ir ne. Ir kodėl būtent tas klausimas dėl vaikų. Nes jis yra labai akivaizdus. Akivaizdus todėl, kad Rusija ir pati, Rusijos propaganda labai aktyviai rodė, kaip iš Ukrainos išvežami globos netekę vaikai, kaip jie teikdavo dažniausiai. Vat, ir jie ten būdavo socializuojami, politiškai indoktrinuojami. Tai yra visus įrodymus, tam, kad apkaltint Putiną tokia veika, visus įrodymus Rusija pati ir pateikė. Dabar vėlgi kokios perspektyvos, jeigu mes vėl pradėsim kalbėti apie teisingumą. Na, vėlgi, kai kas įsivaizduoja, kad Putinas bus vos išvykęs iš Rusijos pagautas, vat, ir perduotas tribunolui. Na, tai yra, tu reikia būti labai naiviam žmogui, nes ar kas nors įsivaizduoja vat tokį va mechanizmą. Brandolinės valstybės vadovas užsieniai yra sulaikomas. Ko gero, tai yra daugiau nei fantastika. Taigi, kol kas, šitas sprendimas patraukti Putiną atsakomybėn, tai yra politinis. Ir vėlgi taikinį jisai greičiausiai jau pataikė. Aš pasižiūrėjau Rusijos šaltinius, ypač propagandinius. Jie, aišku, tokio dalyko akivaizdžiai nesitikėjo. Vat, ir vėlgi vidiniai auditorijai, tam tikrai daliai, tas dalykas galbūt padės atsiplėšti nuo tokio, nu, sakykim, kaip čia geriau pasakius, Putino tą šventumą, sakykim, tą šventumo reolę, nepasiekiamumo gali ir išsklaidyti. Taigi, štai tiek dėl to tarptautinio kol kas tribunolas, stebėkim, aišku, įvykius, bet tikrai nebandykim gyvent iliuzijom, juolab nepamirškim, kad istorija matė labai mažai atvejų, kuomet vėlgi, sakykim, tironai, diktatoriai gavo, ko nusipelnė, gyviems esant, ir pakankamai nedaug atvejų, kuomet įvyko istorinis teismas, istorinis teisingumas. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Aš vat keliauju čia vat toliau.